снегу королене. Jonas Andersenas pasakos ir istorijos. O dabar sveiki, vaikai. Sveiki, malonu jūs matyti, vaikai. Labą dieną ir jūs, viso pasaulio vaikų draugė, Hansai, Kristijonai, Andersenai. Paukščiai, gėlės, kėdės, ir net šita senoji spinta visiems sekė savo pasakas ir pasako istorijas. Daugiau pasakojų sužinojo iš manęs. Juk jis apie mane pasakė, niekas pasaulyje tiek nežino pasakų, kiek žino jų Olia Lukojus. Tai, aš užmiršau jums prisistatyti. Mane vadina Olia Lukojus. Senoviniai žmonės mane vadino sapnų dievų. Pasakykite, jūs argi aš panašus į dievą? Aš esu paprastas, mažas, stebukladarys. Vakarais, kai jūs padedat galvelę ant pagalvės ir apsiklojate antklode, aš ant pirštų galiukų prisėlinu prie kiekvieno jūsų ir tyliai imu pūstinius į pakaušį. Papučiu, jūsų okelė susimerkia ir jūs užmiegate. Tada aš išskleidžiu skėtį. Štai šitą margą. Virš gerų meilių vaikų galvelėmis imu įsukti va taip. Ir jūs per visą naktį sapnuojate gražias pasakas. Antras iš tai šitas. Jis skirtas neklusniems vaikams. Išskleidžiu jį ir jie tuoj pat užmiega, bet miega jie kaip pagaliukai malkinėje, nieko nesapnuodami. Bet aš nebejoju, kad jūs esate labai geri, mėly, ne peštukai, ne tinginiai, ir užtat aš jums paseksiu nuostabią pasaką. Klausykite ir žiūrėkite. Prieš jūs senas miestas.
Danguje, nie mašiau se debesėlio. Žiūrėk, žiūrėk. Ak. Kregždutė atnešė gėlytę. Taip. Aš irgi noriu tau kai ką padovanoti. Štai, išauginau ją tau. O šitą aš užauginau tau, Gerda. Ką jau? Persodinkime jas į vieną puodelį. Persodinkim. Taip, ir tegul jos bus neperskiriamos. Kaip ir mes. Ir tegul jos draugauja. Kaip ir mes. Ir tegul jos myli vieną kitą. Ir tegul myli vieną kitą, taip, kaip mes. Taip. Gerda, ką jau? Einu. Gerda. Einu. Sudie, Gerda. Sudie, ką jau? Taip, juodu vienas kitą labai mylėjo. Vasarą jie praleisdavo savo kvepiančiame sodelyje, o kai prasidėdavo lietus, o po jų užeidavo šalčiai su ilgais žiemos vakarais. Kajus ateidavo pas Gerdą ir senelė sekdavo vaikams pasakas. Malonu, vaikai, klausytis pasakų, kada už lango šaltis braška, o krosnyje malkos spragsi. Žiūrėkite, vėl prisnigo. Ir kiekviena snaigė panašiai baltąją bitę. Senelė, pasakyk, iš kur pas mus atskrenda tos baltos bitės snaigės? Iš tolimosios šiaurės, iš ten. Iš šiaurės ledvirio atskrinda pas mus šaltyvėjai, pūgos ir rūkai. Visi jie ištikimi sniego karalienės tarnai. Ten stovi lediniai rūmai, o tuose rūmuose gyvena pati sniego karalienė. Sunku ir apsakyti, kokia ji graži. Ji visa iš ledo, įspindinčio žvilgančio ledo. Ir be to ji gyva. Jos akys spindi kaip žvaigždės, bet juose nėra šilumos. Daug stebuklų jos didžiuliuose rūmuose yra ten ledinis veidrodis. Sniego karalienė žiūrėdama į jį mato visas savo valdas. Bekraščius sniego laukus, ledo sukaustytas jūras, dažnai naktimis jį praskrenda virš miesto gatvių, pažvelgdama į langus. Žiūri į mus. Ko tu bijai? Čia nieko nėra. Vailiukė. Sniego karalienė, negali čia įsiveržti. Tegu tik pabando. Aš tu jau įkeišiu ją į karštą krosnį ir ištirps. Į karštą krosnį. Aš užburiu ledo gabalėliai, užburiu savo stebuklingąją jėgą. Lėkite visas pusės ir kaukiant piktam vėjui skrajokite po žemę. Ir įsmykite
greitai kvailų žmogelio akys ir širdis. Ir čia, kam gabalėlis įkris į akį, tas tegul mato tik blogį, o tas, kam ledo krislas dur širdį, tegu pasidaro piktas. Ir tik tai pyktis te gyvoja pasaulyje, pyktis te gyvoja pasaulyje, tebu ne taip lėkite. Oi, kokia pūga. Pažiūrėkime. Pažiūrėkime. Sniego karalienė. Ji pažvelgė į mūsų langą. Langą? Greičiau uždarykite langą. Aštrus ledo gabaliukas įkrito į akį ir dūrė į širdį. O, galima, aš pažiūrėsiu. Niekis, viskas praėjo. Tikriausiai pats iškrito. Mūsų gėlis. Išmelk jas į šiukšlyną. Senelė, senelė. Neverk, Gerda, neverk. Neverk. Paršelis, ką jūs? Jo širdis pavirto į ledo gabalėlį. Jis ėmė skriausti Gerdą ir net mėgdžioti senelę. O priežastis buvo ledo krislas, kuris įkrito į akį ir dūrė į širdį. Na, žiūrėkite, žiūrėkite, kas buvo toliau. Thank you.
išti karštą krosnį. Tu visas užšalis. Eikš pas mane. Vis dar šaly. Man šalta. Ir skauda. Štai čia. Daugiau tavęs nebebučiuosi. Patikėk manimi, mano berniuk, mūdų iš čia keliausim į nuostabę karalystę. Ten pamatęs tu viską pamirši, tavo širdis pavirs į šaltą ledo gabalą, joje nebus nei džiaugsmo, nei liūdesio, o tik ramybė, abejingumas ir šaltis, tai laimė. Negrįžo. Veltui jo laukė mažoji Gerda. O kai pagaliau išaušo pavasaris, Gerda apsivilkusi geriausią suknelę ir apsiavusi naujas raudonas kurpeles, pabučiavo mėgančią senelę ir iškeliavo ieškoti Kajaus. Drąsi mažoji Gerda. Pasakyti. Ar jūs nežinote, kur mano brolis Kajus? Mes nežinom. Gal tu žinai, kur yra Kajus? Ne, nežinau, aš ką tik gimiau. Upė, pasakyk man, galbūt Kajus nuskendo? Štai mano naujus kurpelis. Imk jas, man negaila. Tik pasaky, kur Kajus. Nepatinka mano dovana? Negali būti, kad tu nežinotum. Prašau, imk. Tu neši mane pas Kajų? Nebijok. Mes čia nebijok. Nebijok. Aš ieškau savo brolio Kajaus. Eime, tu
pavargusi ir išalkusi. Einam. O, kokios gražios gėlės. Galima aš jau paklausiu, kur yra Kajus? Tu pati kaip gėlelė. Ach, aš seniai norėjau turėti tokią mielą, gražią mergytę. Einam, einam. Atsigulk ir pailsėk. Ne, ne, aš turiu surasti Kajų. Miegok, miegok. Pamiršk viską. Tegul kiekviena diena čia praleista, tau prabėga kaip valanda, o savaitė kaip viena diena. Miegok, miegok. Šita senelė mokėjo kerėti. Bet ji buvo nepikta burtininkė. Ji burdavo tik retkarčiais savo malonumui. O dabar kerėjo dėl to, kad ji panoro, kas besitiktų, pasilikti pas save Gerdą. Ir todėl mergaitė turėjo pamiršti viską. Pamiršti Kajų. Sveika. Sveiki. Mane vadina Karlu. Labai malonu. Kodėl jūs vaikštinėjate taip vėlai ir visiškai viena? Nejaugi jums kar-kar nebaisu? Ak, man labai baisu. Bet aš ieškau Kajaus. Ponas Karlai, gal jūs žinote, kur yra Kajus? Kajus? Tikriausiai berniukas. Taip, taip, geras, mielas, drasus.
geras, mielas, drąsus. Neseniai pas mus toks vienas atvyko. Oi, galbūt Kajus? Atvyko ir labai patiko mūsų princesai. Ak, Kajus negali nepatikti. Ir dabar ji niekur jo nuo savęs nepaleidžia. Jie tapo neišskiriami. Draugai. Ponas Karli, sakykite, kaip man jį surasti? Visai paprastai. Aš nuvesiu jūs į rūmus. Jo plaukai rusvi. Žydriomis, drąsimis akimis. Žinoma, Kajus, greičiau, greičiau bėkime. Palaukite, nebėkite. Kaip čia gražu. Karo. Tai mano sužadėtinė. Labą dieną. Ji tarnauja dvare, o štai mūsų princo sesuo. Labą dieną. Jūs labai laiku atėjote pas mus šiandien rūmose puota. Bet jūsų neleis į rūmus. Kodėl? Juk jūs basa. Ak, basa. Na gerai, Gerda, laukite. Vėliau aš jūs įvesiu pro užpakalinės durys. Ačiū. Ak, kaip gražu. Širdis.
nekenčiamai plepi. Eime. Dar vienas. Girdite? Tuštuma. Ką jūs darote? Tikras. Štai mes ir atėjome. Tai jau aš jį pamatysiu. Vargšelė, nebijok, vargšė mergaitė, sakyk, kas tau yra? Atleiskite man ir mano draugą. Kaip įdomu? Aš maniau, kad jūs mano tikras brolis Kajus, aš jo ieškau po visą pasaulį. Ach, kaip romantiška, na ko jūs turite kaip vaileliai? Atleiskite visą. O dabar dešinė. Aplik. Žengte maš. Na kogi tu raudi, vargšė mergelė. Oi. Oi, kaip graudu. Taip. Tai buvo ne Kajus. Kaip skaudu, kaip skaudu. Bet iš tiesų, kurgi Kajus? Pažiūrėsim. Paieškosim, taip. Taip, aha, štai jie ledo karalystės rūmai. Koks tikslumas? Nei vienos netaisyklingos linijos.
tu tapai labai protingas, Kajau. Taip. Bet jūs visiškai nekvepia. Kajau, aš daugel kartų tau sakiau, kad gėlių kvapas, grožis ir džiaugsmas, poetų eilės ir meilė neegzistuoja. Tu ką jau visą tai turi pamiršti? Pamiršti? Taip, pamiršti. Ar žinai, ką jau kas yra džiaugsmas? Ne. O grožis? Ne, nežinau. Ką jau tu atsimeni, kas yra meilė? Meilė? Nežinau. Aš atsimenu. Gerda. Gerda? Tu atsimeni Gerda? Taip. Niekis, tu vėl pamirši ją. Greit tavo širdis visai pavirs į ledą. Gerda, mes dovanojam tau šitą auksinę karietą. Ir dar šitą molą. Linkiu tau greičiau surasti Kajų. Sudie. Lik sveika. Laimingos kelionės, Gerda. Ak, kokie geri žmonės ir paukščiai. Kol aš ant tavęs nesupyksiu.
Ой, kokios pirštinaitės. Imk, imk. Kepuraitė. Ir kepuraitė. Карета лей greičiau, vėja pasitik linksmiau, tegul velnės vejasi žirgus, o mes daužkim bokalus. Šok, he he, šok, na, šok, sakau, šok, hei! Nekankink, nekankink jo. Nu? Niekai, veršiuko švelnumėlis. O dabar? Dabar tu irgi gyvensi mano žvėryne. Princesė. Aš ne princesė. O paprasta Gerda. Aš keliauju po margą pasaulį. Ir ieškau savo brolio. Ką jau? Kvailystės. O kur jis? Nežinau. Labai kvaila. Na bet pasakok, pasakok viską. Pasakok.
Mama! Klausyk, aš paleisiu tave į laisvę, bet už tai tu nuneši šitą mergaitę pas ką, sniego karalienę. Oi, kaip puiku. Dėkoju tau. Na jūs, tyliau, nes galiu pergalvoti. Tyliau, nes gali pergalvoti. Na, palauk tu. Štai, imk kepuraitę. Ačiū. Pirštinaitės. Ačiū. Ir mova. Dėkoju. Ne, mova aš pasilieku savo. Greičiau, greičiau, greičiau. Ačiū tau už viską. Ačiū. Nusiramink, nežliumk. Na, o galbūt, gal persigalvoti, a? Kiek sveika. Viršiuko švelnumėlis, dink iš šalin. Lėk, lėk kaip žaibas. Tik žiūrėk, saugom bergiotę. Sudė. Viršiu švelnumėlis. Viršiu švelnumėlis. Neaždykitės jūs visi. Įgrįsote. Neaždykitės. Visi. Visi neaždykitės. Nusibodate. Viršiš švelnumėlis, viršiš švelnumėlis. Vargšai, vargšai. Tiesa, sniego karalienė čionai pabuvojo, bet tai buvo seniai. Ji nulėkė tolyn į Suomiją. O mano broliukas? Taip, taip, su jais buvo berniukas. Jis labai sušalo. Tai ką jūs? Mielasis, mums reikia greičiau surasti kajų. Kuo greičiau? Eh, gaila, neturiu popieriaus, neturiu popieriaus, na tiek to. Taip, štai taip. Atiduosi senai Suomiai, ji pamokys ką daryti. Skubėk, skubėk. Aš vėl laisvėje, bet aš skubu, skubu.
pagelbėk Gerdai. Kajus, Kajus, mes turime išgelbėti Kajų. Suteik jai 12 karžygių stiprybę. Ne, negaliu jai suteikti didesnės stiprybės, kaip ji dabar turi. Kas gali būti stipriau už ištikimą širdį? Jums reikia skubėti. Aš nemiegu, nemiegu. Ai, ai, ai. Pirštinės paliko. Sustok, palauk. Ai, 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 pirštinėlės, aulinukus apsiauk, kailinėlius apsivilk, kailinėlius, ai, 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 ai. Pirmin, brangusis Elniuk, pirmin.
Bėkime iš čia, bėkime greičiau. Per vėlų. Žinote, daug, daug gražių pasakų. O šitą patį suprantat.